Šiandienos vaizdo įrašo rėmėjas Zeb Hosting. Zeb Hosting siūlo daugiau nei 100 žaidimų serverių. Be to, Zeb Hosting yra vienintelis 5M oficialus partneris, o 5M serverio hostingo kaina prasideda nuo 4,90 eurų. O jei reikės pagalbos, pas juos veikia 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę live supportos. Naudok mano kodą Stitchas ir gausi 20% nuolaidą. Zeb Hosting. Tiems, kas nori daugiau galios. Tu nesaky, kad užklimpau. Naują traktorių. Pakūrim. Išmušiu iš vieną utarę. Atvers tikrai nereikėjo. O, kakūrės gerai. O, labai gerai. Apsauginis dar kartą laiku durų netidarysi. Nukirsiu špunšpelį. Tamba vyrai prisidirbo. Eik tu. Tūsas. Gerai, važiuojam. Lagina, lagina. O, gerai. Dabar galim važiuot. Prisidarimas buvau. Parašykit komentaruose, ar norėtumės, kad dėdas pažaistų Farming Simulator 22, kai jis tik išeis. Jeigu taip surinkam 200 laikų, parašom komentarą. Ir kai tik jis išeis, padarysiu video. Kaip kolūkį būdavo? O, tak, vat. Nieks keliais veik nesinaudodavo grioviais ir per svetimus laukus. Bandysiu į sandėlį be stabdžių įvažiuot. Gražus naujas kamazas. Šiuo matau, kad kažkas bus. Gerai, pasitraukiam. Opa, peršūksim, neužklimpom. Nestatinės valdžių. O, stabdžių nebuvo stabdžių. Įvažiavau. Jis dar pats važiuoja. Ir galim šokt. Bet užgesa neįdomu. Šitaip pradėjom susivarėm technikų. Bet reik pasirodyti. Toks dalykus, kad mani paskyrė kolūkio vadovo. Bet tai pasirodo vienas dirbsiu, kaip visada. Nu. Visur viskas tušė, technikas prisipirkau, palika tik naują šitų daiktų ir šitų daiktų. Jie man per naujį, aš nežinau, ką su jais daryti, todėl kaip nors. Galim greit apsibėgti teritorijų pasižiūrėti, ką mes čia turim šiandien, šitoje bahužėje. Čia šikinikas, man atrodo. Bus greičiausiai pora konteinerių. Teritorija didelė, nenušienautų. Turim remont darbtuvės. Čia visokių paveikslų. Komunizmą. Turim šitų nebevažiuojantį gailą. Rampą, bet turim pasikelt ką nors. Mokyklų, garažų, kurie neveikia. Oi, veikia. O juk tu, galėsiu susitasi technikų, visų. Visi šeši garažai mano, jūs įsivaizduojat. Tik gavari paruškį. Pidarast.
Lach, jebanai. Привет. О, магазин. Ты как нелабай нори įleisti. Gali būti, kad per galą paduoda buteluką. Nuo šiol aš čia valdžia. Gerai, užteks pizdys čia. Buvau mažulė. Iš kur būsi? Supratau, niekas su manim čia nepasalins. Visas šitas ir mano pasirodė. Ir šitas. Tu, blė, tikras kolūkis. O. O. Anuk sakė labai geras dalis. O! Važiuoja. Galėsiu važiuoti laukų apžiūrinėti. Būtų BMW, tai jau nebūtų nei šitos, nei tos statelės. Pabandom, pažiūrim. Ar atitinka BMW standartus. Ehu, jis liko stovėda. Statelą. Ištestuojam, pažiūrim ar... atsparus vandeniui. Manevringas tikrai. Aukščio testas. Ava! Zeniaus tokis. Dabar pažiūrėjom kaip vandenį. Gerai! Gan gerai da važiuoja po vandenį. Šamų galim paieškoti. Šamas, čiu. Gerai, pizdu, važiuojam laukišę. O, čia biški. Užklimsiu, važiuok. Pizdu, gerai važiuoja. Gal sakau, tų paspirtukų prisipirkti. Bet traktorių labai gerai lipa, neklimsta niekur. Daug arklę galiu. Greičiau negu Belarusus važiuoja. Na, jeigu čia prie manęs neužkrim šitas paspirtukas, tai bus gerai. Jie tikrai netampo. Tiesiai bent važiuot galėtų. Jo, pa. O, labai gerai. O, netgi privažiavimas į prūdų yra. Pažiūrim, gal koks karpis auga čia pas mane. Karpių nematyt. Aik tu jo pa... Prašau, atiduok. Šitas vandumas, tai jai netika. Traukiam. Trauk tą gaidį. O, išlupom. Eik tu. Viską sugeda, tipa. A, gal išpurtysiu. A. Pizdu nešam namo. Ar už normaliai? Atpulom tada bėgsim. Teks naujų pirkt. Zajebis. Dievulis mane norėjo pasimt, matyt. Iha! Taip, nematyt, nedar. O, blėj! Fala. Pažiūrėsim, kas bus.
Nejudinam pelytės. Kam tas raketas į tų kosmosų pakils? Nusipirkai paspirtukų ir papigiai įvarai kosmosų. Vaizdas tamsėja, turbūt baigiam pasiekti orbitos pabaigų. Bet aš vis dar kylo, ar jau nebe? Klausimas. Vis dar leidžiu. Kurbi. Geriau negu su parašiutu. Ai. Kur paspirtukas ten kažkur vada? Zeniau, kur tu? Aš jau nukrito. Kuriam aš čia laukia buvau? Čia. O, jisai vienas skrenda savo. Paminėkime tylos minutę. Supirksim dar vieną. O, baltą šį kartą pizdu. O, naują turim. Kiekime šitas geresnis bus. Šitą ir galim paimti. O! Lemba. Aram link namų. Pamokėlė jums, pasėmė į rankas jį. Užlipė ant jo ir pradės skristi. Bėgtamas. Greičiau, aišku. Ir tada nieko nespaudė laikai. Su pelyte gali pasikeisti kryptį ir iškas. Vėl jisai vieną svarą. Ką? Ai, jis atsitrenkė ir keurai žemė pralinda. Jis žemė. Varą pas kiniečius.